Taigi turime žigulį. Septintas žiguliuksas. Perpūstas ką tik naujai, supranti, profesionaliai, dažai su ultra power, super brangiais. Ir va taip jisai šustriai atrodo. Durelių tarpai ne itin, bet ką darysi. Nors gal taip ėjau iš tikrųjų tais metais. Slenkščiukai jau patvarkyti, supranti, gražiai, paknėdyti ir panašiai. Dar reikia ten dugne, man atrodo, irgi patvarkyti. Čia irgi kažkur kažkas, tai čia kažkoks tai išpakliukas, kažkoks tai audinukas biški kyšos. Toliau priekyje trūksta buferių, bet jisai nieko, yra ten galinės įdynės numestas. Labai šustras rusiškas automobilis. Taigi, žodžiu, reikės patvarkyti stabdžius. Priekį ir gale ir panašiai, sankaba irgi ten kažkas nestebukos ir panašiai. Ir pavirinti, jeigu reiks, ir bus ledinį mašiną, žodžiu, o planas tai ką, paprastas. Toks pat kaip ir kompakčiaus. Čia beje keičiau, aišku, į kompakčių. Ir žodžiu, man primokėjau dar 105 eurų. Esmė, dėl ko keičiau, tai kad paprasčiausiai toks žigulys. Jisai įdomesnis tikrai projektas, negu kad kompaktas. Ir toks labiau užneša į slyperį. Ir nu, šiaip, žodžiu, labiau patraukia akį, gal taip sakykim. Jeigu apie kompaktą kalbant, tai mano pamaitas kompakto kėbulo forma. Galų forma nepatinka, nepatiko niekad ir panašiai, tai, nu, bet čia toksai niuansas, kur iš esmės nelabai ką reiškia. Šiaip tai kaip kompaktas, tai aš matau, ta prasme, pačiam važiavime ir važiuoklėje biškiai daugiau pranašumų negu sedane ar ten panašiai. Man netgi jo patinka labiau ir salonas, ta prasme, panelį ir panašiai, jis labiau 30 užneša. Nu, bet žodžiu, esmė tame, kad va, keitėm į žigulį su priemuka. Ir čia turim tokį vat žigulį. Čia štai rekariniai sėdynės originalios. Rekariniai, čia aišku, čia nesprant rankinis biškelį pavirintas, nes kažkoks buvo nuotykis čia su juo. O, žiūrėkit, koksai mygtukas čia, kad rankinio lemputę gesintų šustras. Dar kas patiko, tai diržai. Užsisegi diržą, susireguliuoji, nes čia tų tokių sutraukėjų tai nėra. Ir būna jisai sureguliuotas tik tai tau. Kol kas dar net keliau sistemos, kaip jisai susireguliuoja. Nu, tiksliau, net nežiūrėjau. Pečiukas čia viską į kojas, dabar nepučia, dabar pučia, dabar nepučia, dabar pučia. Čia viskas labai fainai, čia visauki šitį darosi, šitas nelabai darosi. Čia vėlis supranti padėtys, varinis signalas čia ir panašiai. Taip pat dujų įranga yra. Kaip rusai mėgau savisaugai pasidaryti masę. Čia prisukai pasidaro masį ir gali ten kurti ir panašiai, o čia atsukai ir kaunasi kaip atjungta klema. Lempo aukščio reguliatorius, net neįsivaizduoju, kam čia šovį į galvą jį įdėti, bet aš jaučiu, kad čia jisai vakuuminis yra ir jaučiu, kad jau nelabai išėsiu tvarkyti. Patosiukas viską kaip priklauso karbui. Po kapoto turime 1555 kW varikliuksą, sakyčiau, visai neblogai dar skamba. Įsiplėtimo bakelį. Ką mes dar turim? Turim du varikliukus, nežinau, kodėl jie du. O gal čia ne varikliukai, bet turi būti varikliukai. Ir esmė, kad žinau, kad neveikia apiplovimas. Čia matau, nėra šlangelis, čia šis, ai va, čia šlangelį malnus. Įdomu, kam tas antras. Tai negi čia gal kokių valytuvai buvę. Mūsų karbiuratorius dujų įrangos. Šlanginės vadinamosios. Kas čia? Žiūrėkit, gali išlipti iš mašinos, ateiti ir biškį pasireguliuoti čia. Gal ir nieko visai gerai pagalvoji. Akumas šimtinis, va čia pliusas. 8-5 eurai dar kažkada kainavo. Šiek tiek uždažyta lentelį, tikiuosi, čia labai nekips technikiniai. Ai, va čia irgi biškį lentelį uždažyta. Reiks gal pavalyti. Ką mes turime atsukę propkę. Nu, sakyčiau, visai gražus vaizdelis. Nėra kažkokų apaugimų. Manau, pats laikas užsikurti šitą žvėrį ir važiuoti į garažą, patvarkyti biškį gedimėlių. O
Žiūrim, kaip jam čia seksis kurtis. O, žvėris. Ne visai žvėris. Tai kaip tu čia dabar taip? Čia taip nelabai tu čia man patinki kažkaip. Pagalvojau, gal čia benzo trūksta, nes traudyklė visai nepakyla, o dujų irgi nežinau ar yra. Dabar pažiūrim ar pakyla. Nieko nepakyla, bet esmė, kad įpyliau benzo, akumas biškį nusėdęs buvo, tai pabandykim su starteriuku prijungus. Sunkiai kažkaip. Nu ir neužsikuria gaidžius, nors tu ką, reikia akumą kitą atsinešti. Padarysim akumų testą, nes turiu tris akumus ir nežinau, kurie iš jų geri, kurie ne. Ir kągi matome palindę po dugnu, tai išmetimas labai šustrai padarytas čia. Toks biškiai pavirintas, įdomiai su svarke turbūt, ten kur su elektrodais virinasi, supranti, labai puikiai tinka išmetimo virinti. Taip pat matom, kad keista kardano guma, bet tikrai ne šiaip savo, nes čia vat matosi tokie paraižymai čia, čia įdaužimas toks lengvas. Dar matosi šitas plančas, kad yra palinkęs biškiai nuo smūgio. Smėtame, kad nuplyšo ta guma ir čia biškiai pasidavė kardanas, tai kaip reikalas. Tai žodžiu, ir dar koks dalykas yra tai, kad biškiai vibruoja nuo didesnio greičio, tai būtent dėl to ir vibruoja, kad palankstytis tas plančas. Ir dabar dėžės pagalviai nuplyšus. Toliau dar matom važiuoklį keistą, čia su visa šake apynauja dėta, čia šarnyras pakeista šakė. Ir dar kažkas tai, salim blokai, nežinau, kažkada irgi nauji buvo. Žurnelės pakeistos naujos. Suportas stabdžių irgi, viršutinis šarnyras taip pat naujas. Šitai pusėje praktiškai viskas sena, bet tikėkime, čia viskas yra gerai. Toliau ką dar matom, kad generatorius dėtas atrodo naujas, keistas. Ar kažkas, žodžiu, tokio. Toliau matom dar, kad vandens pompa panašu, kad leidžia ir jinai šiek tiek kliuba, tai greičiausiai ten bus problema. Dar matom, kad sankabos cilindriukas drėgnas yra, tai irgi reiškia, kad jis leidžia ir sankaba irgi nestebuklinga, ypač jeigu palaikai ilgiau, tai jinai neišsimena jau. Kėbulas nestebuklas bent jau šitoje vietoje, bet nieko palopysim. Pabandysim dar dabar stabdžius norint priekį. Jeigu tik pavyks pasikelt man tą priekį, aišku. Nu, kersim už traverso per vidurį su tuo oriniu pakėlėju mano. Dar jeigu koks ladų specialistas žiūri, tai gal pasakysit, čia buvo va, toks uždėtas žiedas ant šitos gumos ir aš čia labai didelės prasmės nemačiau, bet aišku yra tikimybė, kad čia kažkokį balansavimų funkciją atlieka, kurios tikrai netliko. Ir klausimas, ar čia jau reikia ar ne, dabar aš jį nuėmiau vėl ne, tikimės kardanas neišskris. Taigi radome, kad priekį kliba ir ūžia anguolis, pabandysime jį paveršti, kad ūžia tai nieko tokio, manyčiau, išgyvensim, sutepsim gerai, kad jis nepabirtų ir viskas. Na, kadangi aš pirmą kartą su lada dirbu, tai galiu pasakyti, kad biškį nustebino ladutė šitą. Dviejų cilindriukų stabdžių suportai priekiniai. Čia irgi neblogas variantas, nežinau, čia originaliai ar ne, bet... Toks, vat, supranti, biškį išnešimui ratų padidint reikalas. Štai nusardim, galėsim dabar nuimti guoliuką, sutepti į normaliai, tada uždėti ir priveršti, kiek reikia, kad neklibėtų. Aišku, užtisai už, bet gyvens irgi. Taip pat su diskais, aš manau, reiktų padaryti modą tokį kaip ant starleto. Aišku, pirmiausia, reiktų dar juos ir nuvalyti, tas rūdis. O kaip nuvalyti rūdis normaliai, tai va, čia biškį reikia pagalvoti. Reiktų šiaip gal galą pasikelt, gal uždėti ir ant bėgio tada pašlifuot, kaip tam bemui darim. Štai ir nusėmėm šitą visą reikalą. Čia paprasčiausiai persipresuoja tie tokie kaip, nu, tarkim, kokio ten golfo, ten tiesiog tie obojami persipresuoja, susideda guoliai, žodžiu. Tai mes ką privarysim, te paliko Bernerio, visai nerusiško, nežinau kaip čia draugaus, bet gal dar geriau bus. Ir štai mes turime čia mūsų setupą, prikabinom ant tų dviejų varščiukų. Ir dabar, žodžiu, gaunasi, kad ant guolio taip sukasi. Tada su bulgarkė paimsim, čia varysim, bulgarkė norės, kad suktųsi tas, supranti, diskas, jisai suksis ir labai gražiai viskas tolygiai nusišlipuos, tikėkimės. Na va. Biškiai liko vieną kitą riskutį, bet tai manau nieko tokio. Gražu mielės.
Tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad šitoje vietoje sutiksiu atbulinį sriegį, tuo labiau, kad anoje pusėje normalus, o ši čia atbulinis. Ir spėkit, kaip aš bandžiau atsukti. Suku, žiūriu, kad pasisuku ir sustoju, ir kad varau svoriniu, suprantate, tai ir taip lievas guolis, o aš jį dar biškį pakankinau. Tai dabar tikrai nieko gero. Nu, šiaip kaip, nieko gero. Geriau negu buvo vis tiek, nes sutepėm ir dabar jisai jau visai smagiai sukasi palyginus. Išsiėmėm stabdžių cilindrą, kadangi kažkas su juo bus negerai, man atrodo. Smėtame, kad jisai nepaima skysčio. Nu, čia grinai, jeigu čia padavimas žiūriu yra iš bakelio, tai jeigu paduodis po slėgių tą skystį, vis tiek jisai nepravaro pro save to skysčio, nors turėtų varyt. Tai kažkas čia žodžiu ne to, greičiausiai čia jam ragas, bet žodžiu, šiaip niekad nebuvau vardęs tų cilindriukų stabdžių, bet kodėlgi ne, manau šitą varžtą turėtumėm atsukę kažką tai išimti. Šitas gal išsistums ar panašiai. O gal netgi pavyks sutvarkyti, bet mažai šansų. Ir štai mes su Starletu pakeliui į Aleksoto turgų, pasisvert dalių, kaip sako žmonės. Štai ir apsišopinom mūsų žiguliukui. Pagrindinis cilindras stabdžių. Sankabos cilindriukas, kadangi leidžia, vandens pompa irgi leidžia, mačiau. Rankinio trosai, čia taip pat prasieksim, pravalysim sriegius. Ratų, ten žodžiu, varžtų, ratų varžtų taip pat pasiėmėm. Dėžės pagalvės, spyruoklis, čia sankabos pedalai biškyje, kad atmestų geriau, jeigu reikės. Ir tada gale kaladėlis stabdžių, galiniai stabdžių cilindriukai, termostatas, čia valytas galinių langų atidarymas, valytuvai du nauji. Čia pasiėmėm tokį švirkštą, norint sankabai pagrindę, bet ir šiaip labai bus gerai. Toliau čia dar terkšlytę nusipirkom, aišku, čia visai ne į temą, bet šiaip reikėjo terkšlytis. Firma šitai nebloga yra, tai tikėkime, kad čia originalas. Taip pat stabdžių skysčio pasiėmėm. Na ir bandysim dabar bent jau daugumą dalykų padaryti. Pagalvojau prieš pajungiant bakelį čia prie to mūsų cilindriuko naujo, gal reikia išleisti seną skystį ir panašu, kad labai gerai sugalvojau, nes pažiūrėkit, kaip čia fainai netgi susisluoksniavę. Čia spėjo apačioj yra dotas dar, kurį aš dapyliau vakar, o čia nežinau, čia gal iš vis net nestabdžių skystis kažkoks tai supiltas. Smėtame, kad čia kažkoks tai molis. Na va, praplovėm, ištuštinom. Dar šitie rusiški chamutai tokie kieti blemba. Tu prasme, suki šitą ratuku ir jisai užsiveržia. Net nežinau, kaip čia apibūdint, kaip čia pakomentuot, bet įdomus. Stabdžiai jau kaip ir padaryti, nusiorino, jau yra pedalas kietas, tai labai man patinka. Dabar laikas pakeis sankabos cilindriuką prie dėžės, čia jisai taip gan sunkiai keičiasi, apgurgėjęs kaip reikalas. Čia du varščiukai 13 bus, kaip matau. Suk žarnelę ir pakeisim dar reguliavimą kažkokį tai. Žiūrėsim, kaip čia kas reguliuosis, kaip čia ką reiks reguliuoti. Paėmėm ir prailginom šitą strypelį. Dabar gausis, kad pedalas atšauks daugiau. 1 cm pailginom ir turėtų būti viskas ledas pagal idėją. Na, čia jau matau dabar, kad čia ledas gaunasi. Puikiai atšoka, netgi vos vos galėjau daugiau prailginti, bet iš tikrųjų viskas jau turėtų būti gerai. Tuo pačiu gaunasi, kad aš kartu ir daugiau išminu sankabus, nes anksčiau atsiremdavo pedalas į šį čia dugną. Taigi dabar turėtų būti viskas ledas su sankaba. Tuo, kad cilindriuką irgi pakeitėm ir neleisė jausiai. Pametėm čia tokį kaiščiuką, nu jisai biškį ir palūžo, bet radom vinuką, kuris gravitacijos pagalba turėtų puikiai atlikti mums funkciją visą šitą. Ir mūsų greičių dėžės pagalvį nuplaišę šiek tiek. Šiek tiek dar buvo čia taip palūžę. Tai pavirinom ir dabar gerai. Štai ir įstatėm pagalvę. Čia išmetimas dar taip beveik liečiasi prie kronšteino to mūsų. Bet jį vis tiek reiks perdaryti tą galą, kadangi čia sudubasintas jisai nuo to kardano. Taip pat dar matom pakabinamas guolis kažkaip tai ne taip stovi čia, žiūrint pagal šitą vietą vien. Taigi atsuksim šitą kronšteiniuką irgi, manau, palyginsim ar kažką tai čia padarysim, kad aukščiau tas kardanas pakiltų, nes jis kažkaip tikrai čia nesveikai žemai stovi, nu, kažkaip nelogiškai. Na ir dar vieną dalyką matau, kad čia kažkaip tai įtartinas tarpelis yra. Tai manau, reiks gal netgi reiks atsukti ir jeigu pavyks išimti šitą dalį kardanų, taip pat patiesintas ausis, kurios yra šiek tiek palinkę nuo tų smūgių čia, kur kai jisai pasidavė smagiai. Tai galbūt persiskirs per vidurį kardanas, ką aš labai tikiuosi.
Ir tada bus labai smagu, galėsim išsiimti ir palyginti. Na va, visai kitas vaizdas. Kardano nieko nedarim, žodžiu, nes pakabinamas yra nuplyšęs, tai vis tiek reikia tą pakabinamą keisti reiktų. Tai tada geriau su visu kardano, nes ten, kad išardyti, žodžiu, nu, neapsimoka, žodžiu, prasidėti. Esmė tame, kad vis tiek su šita dalim kartu būtų ir pakabinamas, tuo labiau, kad reikia ir tos dalies pačios, nes čia surinkę, tai todėl nekeitim, čia nieko nedarim su to kardano dabar ir bus gerai kol kas. Nu, reiks pralėkti, pažiūrėti, kaip čia jinai stovi, kaip tas kardanas čia stovi, kaip čia vibracijos gal pasikeitė kažkas, kai čia atsistojo į vietas. Radau namie dar žvakių naujų, rusiškos originalių, supranti, kas gali būti geriau. Zdjelano V SSSR. Bandom šiek tiek atkepinti šitą veržlikę, nes biškį priskretusi jinai čia. Tikėkime, šitas mano žieptuvėlis pajėgs čia tiek įkaitinti, kiek reikia. Žiguliuksas nenustoja stebint. Taigi ką mes čia turim, būgną. Beje, kuris labai didelis yra, tai aušinimo tokie reikalai yra. Ir beje, šitas visas reikalas yra aliuminis. O čia į vidurį, nežinau kaip čia įlieta, ar kaip čia, kokiu principu kas, metalas. Tai žodžiu, stabdo metalas. O aliuminis, kad geriau aušintųsi, visas šitas toks barabanas padarytas. Rimta. O čia yra, žodžiu, cilindriukai stabdžių. Ir jie yra ne tai, kad kaip paprastai būna, dažniausiai tiesiog spaudosi. Jie čia kažkaip reguliuojasi, dar nežinau kaip. Na ir štai, pakeitim galadėlės, pakeitim cilindriukus. Beliko dar trosą pakeisti. Ir anapusę dar beliko padaryti. Ir dar reikia sriegius visus pravalyti, nes čia jas suvaryti. Taigi mūsų šitas ratukas vis tiek nenori stabdyti priekinis normaliai. Pastabdžiau stipriau ir užskersavo, net biškai įsigandau. Žodžiu, esmė, kad nusipirkom vyram komplektą, atsitauknau kaip kaladėlių montavimo komplektėlis. Toliau kaladėlis Ferrado, žinau, čia tokios atrodo rimtos, nors iš tikrųjų jos kainavo visai nedaug. Ir esmė, kad kainavo pigiaus kaladėlis gal 2 eurais pigiau tik tai, tai kodėlgi neimt geresnių. Tada paėmėm dar tepalo filtrą, kuris taip pat atrodo čia labai geros firmos, nors jis yra geros firmos, tik tai esmė tame, kad irgi kainavo keli eurai, tai kodėlgi ne. Iš vidinės pusės ant disko radau tepalų, tai panašu, kad čia jis netiek strigo, kiek kad buvo kaladėlį tepaluota, ar tai stabdžių skysčių apibėgus, ar praleidžia ten kažkur kažką, žodžiu, esmė, kad reikia nuvalyti dabar, aišku. Ir tada pažiūrėsim, pabandysim paveržti vamzdelį, pažiūrėsim paskui, ar neleidžia skysčių, ir turėtų būti gerai pagaliau. Taigi stabdžių surinkom, turėtų būti viskas gerai. Dabar dar vienas dalykėlis, kad vairas turi laisvumo tokio, kur, sakant, neprašytinu. O čia vat, kur nieko ratai neveikia tiek sukiuojant vairų. Čia pažiūrėjus galim pamatyti, kad vairo kolonėlė yra panaši kaip E-trim ketvirto. Ir štai čia yra per vidurį varščiukas, kurį atleidus, tiksliau veržlytėje, kurį atleidus čia per vidurį turėtų kažkas būt gal koks paprastas atsuktuvas. Reiks biškį pasišveist, pažiūrėti, kaip čia atrodo ir veržiasi tą kolonėlį. Bet aišku, reikia pažiūrėti, ar visuose tarpuose kliba taip pat, ar ten kažkuriam nėra kad normaliai. Nes jeigu vienam normaliai kitam kliba, tai mes biškį paveršėm ir tada ten, kur buvo normaliai, ten gausis per standu ir gausis, kad subyrės mūsų vairo kolonėlėje su laiku. Taip kad reikia sužiūrėti tuos dalykus ir atsakingai paveršti. Paveržim kolonėlę ir ką, laisvumas dabar va, gaunasi toksai va tik tai. Smagumėlis. Čia galima sakyti, kad jaunėlis, man atrodo. Esmė, kad turi vairą sukiuotis lengvai. Kai tai va atsukti, netidaris turi pasisuk biškį. Tai čia toksai kaip vienas iš patikrinimų, kitas dalykas, tai turi nesunkiai su ranka ratą sukiotis. Ir aišku, turi būti mašina pakelta nuo žemės. Dar matome, kad čia varva kažkoks tai skystukas. Tai leidžia mūsų vandens pompą, žodžiu, neveltoje šią pasiėmiau. Reiks keisti. Važiuosim biskutį pralėkti. Reikia pažiūrėti, kaip stabdžia, ar nesiskersuoja dabar jau ir panašiai. Dabar reikia karburatorių, kaip sakiau, pareguliuoti, nes jeigu procesą išjungi, tai gesta. Galvasi, kad reiks pariebinti, kiek suprantu, mišinį tam karbu. Ir tikėkime, ten viskas su juo gerai. Toliau. Pralėkim. Labai trumpai. Labai gerai, kad turim sankapos daug rezervų, nes labai gerai kimba. Žiūrėkit, kaip kimba. Karto be jokių, supranti, ten
klausimų. Kimba kapraigals. Stabdžiai irgi gerai, nes kersuoju. Beveik. Žiūrėkit, koks pribombasas. Ta beje, čia taip įdomiai su samarizai susukta, kažkaip spėjau, kad čia jisai nepriklauso, ar bent nežinau, kas čia, kaip čia ką perdaryta ar neperdaryta. Spėjau, kad perdaryta. Žodžiu, esmė tame, kad laikrodukas turi apšvietimą. Taip ir matot, apsišviečia. Čia tada nematau, toks yra ratukas, su kuriuo reguliuojasi ir ryškumas apšvietimo netgi. Eik to savo. Tai čia galim išjungti gabaritus su knopke. Labai fancy. Čia irgi, kaip matom, kažkaip tai neoriginalnai padaryta, bet knopkės iš to laikmečio, visų detalės panaudotas iš to laikmečio. O čia biškiai šildymą galinio lango netyčia buvau jungęs, čia priešūkas turėtų veikti, tikėkime jis veikia, jeigu avarinis veikia, lampačka, kaip sakant, mirksi kaip reikalus. Pažiūrėkime, kaip čia vaizdelis, galbūt netgi pavyks susigaudyti, kaip sureguliuoti. Čia biškiai trūksta varščiuko, kaip matom. Čia biškiai matom varščiuką, kurio trūksta. Ir labai būtų buvę faina, jeigu jis čia taip ir jis skristų, tai labai faina būtų, labai faina būtų. O žiūrėkit, čia yra dvigubos jet multi žodžių daiktas. Tai čia labai šustrai, tipo. Gerai, tada atsukam šitus. Žiūrėsim, ką turim toliau, šitas tikėkime įsisuks. Ir neišsprūs daugiau gaidžiukas. Čia, kaip suprantu, pats oso bus šitas sklendžiukiai. Kur čia galbūt ten reguliuojasi, čia tas kurų padavimas, kad aš žinočiau, su tais karbais labai nesusigaudau stipriai. Bet pats laikas. Taigi štai turime reikaliuką mūsų karbiratorių. Ir čia yra tokia vat pumpukė. Dar čia yra tokia širčiai, kuri užknisa. Žodžiu, čia yra tokia pumpukė, kad kai duoti gazų, jinai iš karto išvirkščia benzino netgi, kai vat ir ramiai yra, vis tiek jinai išvirkščia jo. Jeigu dabar matė, čia buvo čiurkštelėjų. Principiai yra dėl to, kad variklis kaip tik duoti staigiai gazų ir gautų ten benzų, kad gerai užsigazuotų, supranti, kad nebūtų peliesas mišinys kažkokią sekundės dalį. Ir jinai dabar mes patikrinom, kad jinai veikia, tai labai gerai. Toliau, ką mes dar galim čia pažiūrėti. Čia žiūrim, kad padaryta dujų žodžių tas visas padavimas. Toliau mums dabar ties reikia tą riebumą visokį reguliuoti. Tai reikia, čia varščiukas, matau, yra kažką daro. Ir dar kažkas turi būti, dar kažkur varščiukas, koksai laisvos eigos. Tam bus tais karbais, aš iš tikrųjų per mažai žinau reikalų, kaip kas čia darosi. Čia taip pat yra šita patsoso sklendė. Tai jinai žodžiu, kai mes patraukiam tą patsosą, tai jinai pridaro. Kuo daugiau patraukiam, tuo daugiau pridaro ir gaunasi, kad tuo didesnis vakumas susidaro už sklendės, o už sklendės gaunasi, kad vakumo pagalba traukia benziną, ta prasme, į variklį, tai kaip mes padidinam tą vakumą uždarę, tai daugiau benzino ir mažiau oro gauna. Ir tada gaunasi ant šalto variklio, kad užkurtų, tai vat patsosą truktelni. O čia, kadangi yra išsireguliavę per liesą mišinį varo, tai reikia visada pariebinti mišinį su patsosu. Ir vat už tai aš ir sakau, kad mums reikia pereguliuoti karburatorių. Dar vienas dalykėlis man įtarimą kelia, na gerai, čia tai, kad negerai, tai čia ir taip aišku. Čia va šitas yra buvukas, saranoidas išsikabinęs, tik nežinau, ar jisai va aišku pats veikia. Kažką kvėpuoja, tai gal veikia. Arba keuras už tai kvėpuoja. Žodžiu, esmė, kad čia reikia jį pabandyti užkabinti bent jau laikinai. Taigi šitą varščiuką pasukiojus, tiksliau sakant, biškį atsukus, jau iš karto pradeda dirbti. Tai aš manau, kad čia tam ir bus problema, nes ant jo čia žodžiu, esmė, kad jis labai lengvai sukas ir jeigu taip pasukęs palikčiau, jisai iškristų, tu suktų kokio laiko. Esmė, kad čia yra mandžetukas, kaip matėt, bet tas mandžetukas yra jau pavargęs. Ir aš nežinau dabar, ką čia daryti, manau, kad dabar paliksim taip kaip yra, reikia tiesiog nusipirkti tą mandžetuką. Šiek tiek pasiknisom čia dėl šitų varščiukų. Čia esmė, kad sriegiai visi buvo ištemti, čia nėra tų sriegių, tai tas vienas išliekė šią pestebuką, nes jie turėjo visi išliekti. Tai žodžiu, sudėjom dabar kitaip, rusišką techniką, veržlikę padėjom po apačią ir viskas. Dviem varžtais čia pilno sakys ir viskas, nu ką. Vis tiek, aišku, reiks artyti, nors gal nereiks artyti, gal čia tik tai tą varščiuką. Ten turėtumėm, jo, čia laisvai prieisim tą varščiuką. Ir viskas turėtų būti čia labai gerai.